Grįžtame į Šiaulių areną. Jeigu antrojo kėlinio viduryje atrodė, jog Žalgiris viską pasieks be didesnio vargo ir be didesnės įtampos, kuomet Kauno komanda turėjo 18 taškų persvarą, tai sėkminga trečiojo kėlinio pabaiga padėjo Šiaulių komandai laimėti kėlinį, tą trečiąjį kėlinį 4 taškais ir susigražinti savo šiokias tokias viltis. Tačiau dabar pasiruošęs jas nugesinti yra Dežuanas Kolinzas, krepšininkas gebantis savo individualiu pasirodymu mažų mažiausiai bent jau kokias 10 minučių žaisti prieš visą priešininkų komandą. Ir dabar būtent Dežuano Kolinzo metimas didina skirtumą Žalgirio komandos naudai. Tačiau Virginijus Raškevičius atsako 3 taškus, komandos snaiperiai šiandien pataikė 7 metimus iš 10. Na, jeigu aišku, prie snaiperių galima priskirti ir Virginijų Raškevičių, kuris paprastai daugiau laiko žaidžia vidurio polioje pozicijoje arba sunkiuoju kraštu. Dežuanas Kolinzas, dar vienas metimas iš toli ir dar vienas saiklus Dežuano Kolinzo šūvis, vėl gražinantį Žalgiriui šiek tiek didesnė. Dabar 7 taškų persvara, 79-72. Tomas Rinkevičius. Vaidas Pauliukėnas ir pražanga Marko Popovičiui. Antroji asmeninė, pirmoji komandinė Žalgiriui šiame kelinyje. Keitimas Šiaulių gretose, į aikštę grįžta Gediminas Maceina. Pakeitęs Tomą Rinkevičių. Mantas Ruikis. Ir Markusas Braunas apkovoja kamuolį. Kolinzas. Jau sutarti ženklai, kuriuos žino matyti tikis ir jo komandos draugai. Trūsta kamuolys, 3 sekundės atakai, Žalgiriui reikia atakuoti varžovų krepšį ir Markusas Braunas jau aidint atakos pabaigos laiko sirenai, 2 taškai ir vėl 9 taškų persvaro, 81-72. Pražanga Markusui Braunui. Kostromo Aldą Brazauską, o dabar dar viena pražanga. Žalgiriečiai bandė dabar aišku išprovokuoti varžovą pražangą į puolime Markusas Braunas. Kartą manimas neišdegė ir 4 pražangas surinkę žalgirietis sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio. O Žalgiris jau yra prasižengęs 3 kartus. Prastas vaizdas Šiauliai, kol kas neturi nei vienos komandinės pražangos. Dabar jau 4,5 karto daugiau baudų yra metę šiauliečių šios dienos rungtynėse. Jonas Mačiulis vis tik atrodo pirštų galais liečia Mariaus Trekevičiaus kamuolį, apsigindamas nuo varžovo metimo iš pokrepčio. Marko Popovičius. Šiaulių komandos gretose į aikštę grįžo Saulius Kuzminskas ir pražanga atrodo yra įrašoma Jonui Mačiuliui, kuris yra labai nepatenkintas tuo, netgi Dežuanas Kolinzas vienu metu išsigandęs, jog nesusivaldys. Jonas Mačiulis tiesiog apglėbė savo komandos draugą, nenorėdamas, jog šis prisidarytų savo didesnių nemalonumų ir komandai. Prieš Joną Mačiulį 21 taškas Sauliaus Kuzminsko sąskaitoje. Skirtumas mažėja iki 7 ir po truputį štai taip esam tokiam dar nestabiliam rezultatui ir nedideliai Žalgirio persvarai. Daugėja emocijų. Marko Popovičius kryptelį koja, tai į aikštę grįžta Markusas Braunas. Netaiklus jo metimas. Paulius Jankūnas prasižengia. Šininkai dar
sekmadienį, tai yra iš karto kitą dieną po tų įtemptų ir sekinančių finalo rungtynių, vyko į Marijampolę, kuri dalyvavo renginyje pritarė organų donorystei, taigi kažkokio ypatingo poilsio ir daug jo negalėjo turėti ir neturėjo Kauno Žalgirio krepšininkai. Ir savaime suprantama, jog galbūt ir yra kartais tiesiog jau fiziškai sudėtinga kovoti su aktyviai rungtyniaujančiai šiandien šiauliečiais. Žalgiris pirmauja 5 taškais, Dežonas Kolinzas su kamuoliu, 6 minutės ir 20 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Markus Dežonas Kolinzas. Šiauliai pajutė, jog galbūt šiandien Žalgiris nėra pačios geriausios sportinės formos ir dabar stengiasi ir toliau išlaikyti tą ir didelį tempą ir ginasi, svarbiausia, labai kietai ties pražangos riba, tačiau būtent tokia gynyba, tik ji gali atnešti į sėkmę Šiaulių komandai. 81-78 po Maceinos dvitaškio metimo skirtumas sumažėja iki 3 taškų, 5 minutės ir 40 sekundžių. Jonas Kolinzas nepavyksta pataikyti jam ir Marius Prekevičius. Saulius Kuzminskas. Ir kamuolys dabar Gedimino Maceinos rankose. 5 minutės ir 25 sekundės iki kėlinio pabaigos. Maceina. Marius Prekevičius iš 3 taškų zonos. Metimas netaiklus. O šiuo metimu galėjo net ir išlyginti rungtynių rezultatą Šiaulių krepšininkai. Dabar jiems vėl reikia gintis ir gintis be pražangų nepavyksta. Vaidas Paulikėnas prilaiko Dežoną Kolinzą ir reklaminė minutės per traukėlį. 15 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, Žalgirio persvara aptirpusi iki 3 taškų. Ir tai aišku džiugina daugumą čia Šiaulių arenoje susirinkusi Šiaulių komandos aistruolių. Markusas Braunas pabandė juos nutildyti, nepavyko, tačiau Kolinzas atkovoja kamuolį, padedamas be abejonės Aurelijaus Žukausko, kuris numušė kamuolį toli prie tritaškio linijos. Kolinzas vienas prieš vieną ir prilaiko jį Virginijus Praškevičius, Jonas Kolinzas. Markusas Braunas. Klysta Damiras Markota ir Saulius Kuzminskas, perdavimas Mariui Prekevičiui. Prekevičius atkovoja kamuolį. Saulius Kuzminskas nepataiko iš pokrepčio ir po tokios išsitęsusios atakos Žalgiriui šiaip taip pavyksta apsiginti. Damiras Markota iš 3 taškų zonos, taiklus metimas. Žalgiris padidino savo persvarą iki 6 taškų, 84-78, tačiau ketvirtajame kelinyje jau įdomesni įvykiai aikštėje. Mantas Ruikis, jo metimas iš toli, netaiklus ir nuo Dainiaus, ne, nuo Gedimino Maceinos kamuolys palieka aikštę. Trys minutės 50 sekundžių, Žalgiris po Damiro Markotos tritaškio šiek tiek lengviau gali atsikvėpti. Aurelijus Žukauskas, milžino ir nykštuko.